gražuolis Passatas važiuoja į kruopščias jų serviso rankas. Parodė iš tikrųjų sąrašas, kad bus toksai, kur surašyta, kas automobiliu gerai, kas negerai, ką reikėtų atkreipti dėmesį. Tai man tikrai padės apsispręsti ne emocijomis, o šaltų protų. Tad laikau sukryžiuotus pirštus, kad viskas būtų tvarkoj. Nu ką, automobilį apžiūrėjau servise, labai išsamę ataskaitą pateikė. Žinau, kas jam buvo, žinau, kokie jo trūkumai. Taip pat žinau dalis, su kuriom viskas yra tvarkoj. Todėl aš su visa informacija dabar sėsiu į automobilį ir pabandysiu su juo pavažiuoti, kaip jisai stabdo, kaip jisai bėgėjasi, ar nėra pašalinių garsų ir kitų dalykų, kuriuos reikėtų dėmesį atkreipti prieš perkant. Tiesa, jums nebūtina daryti taip, kaip dariau aš. Galite pirmiausia apžiūrėti automobilį, su juo pravažiuoti, įsitikinti, ar tikrai jisai yra skirtas jums ir tada važiuoti pasitikrinti į autoservisą tą variantą, kuris jums yra priimtiniausias. Aš asmeniškai per pastaruosius 5 metų tikrai labai daug automobilių išbandžiau ir nelabai mane kas gali nustebinti, kaip jie važiuoja, kiekiuose vietos ir kiti panašūs dalykai. Todėl šitoje vietoje aš mėgstu viską perduoti profesionalams, kad jie galėtų pasižiūrėti iš techninės pusės, ar viskas yra su automobiliu gerai, o tada tik tai pats vairuoju, nes galiu pasižiūrėti, kaip perjungiamos pavaros, ar pavyzdžiui, automobilis tiesiai važiuoja, jeigu nelaikau vairo, ir visi kiti dalykai, kurių servise ir ant stovinčio automobilio tikrai nepamatysi. Svarbiausias dalykas, bandant automobilį, bent jau mano galva, yra patogi sėdėsena, nes šitoj vietoj, jeigu nepasitikrinsit, tai nusipirksit automobilį, kuris, na, ne visai tiks jūsų anatomijai, nes visi gamintojai labai skirtingas renkasi sėdynės ir panašiai. Pavyzdžiui, japoniškose automobiliuose sėdėsena yra šiek tiek aukštesnė ir, pavyzdžiui, mano praeitoj mašinoj Subaru sėdynė buvo nuleista kiek įmanoma žemiau, bet man vis tiek būdavo nepatogu ir po kelionės jausdavausi pavargęs. Tai pavyzdžiui, čia Passate labai lengvai susidėlioja sėdynę ir vairas traukiasi pirmyn atgal visomis kryptimis, reguliuojasi, todėl jaučiuosi tikrai tobulai gerai susidėjęs vairavimo poziciją ir esu ramus, kad pavyzdžiui, galėčiau tokį automobilį pirkti ir su juo toli važiuoti. Taip pat labai svarbu išspaudinėti visas įmanomas funkcijas, pavyzdžiui, dabar pasijungiu greičio palaikymo sistema, viskas veikia, didinu, mažinu. Tai reikia išbandyti kiekvieną klavišą. Geriausia, aišku, tą daryti, paprašyti pardavėjo, kad jisai pavairuotų automobilį, o jūs atsisėstumėt šalia ir tada išbandytumėt visus klavišus, visas funkcijas, ar šaldo kondicionierius, ar veikia radija, ar, pavyzdžiui, veikia aktyvaus saugumo sistemos, tai yra veidrodėliuose užsidega, kai kažkas yra aklojoje zonoje, juostų laikymasis, jeigu automobilis turi tokią funkciją. Visi šitie dalykai gali atrodyti kaip paprastas mygtuko paspaudimas, bet jeigu kažkokia brangi funkcija neveikia, tuomet bus tikras galvos skausmas ir gali iš tikrųjų nemažai kainuoti ją sutvarkyti. Tai čia atsispausdinau tą sąrašą ir galiu labai nuodugniai pasižiūrėti, ką automobilyje apžiūrėti, pasižymėti galiu lape, kas yra gerai, o kas yra blogai ir taip dar geriau sužinoti apie automobilio būklę. Tai pavyzdžiui, Autoplius patarė išorinę automobilio apžiūrą atlikti taip, kad patikrinti, ar pavyzdžiui šitoj pusėj toks pat tarpas kaip ir kitoj pusėj, tarp kėbulo dalių. Taip bus galima matyti, ar jos yra sudėtos originaliai, ar automobilis nebuvo pažįstas. Taip pat kitas svarbus punktas išorinėje apžiūroj yra pasižiūrėti, ar nerasoja žibintai. Nes žibintų rasojimas išduoda, kad jie gali būti kažkur skilę arba nesandarus ir renka drėgmę. Dalį mygtukų jau išbandžiau važiuodamas, bet Autopliusas taip pat primena, kad antras punktas – elektrinės dalies apžiūra. Tikrai galima dabar ramiai išspaudinėti visus mygtukus ir galima įsijungti šviesas, išlipti pasižiūrėti, ar visos veikia. Taip pat dabar galiu ramiai patikrinti, ar klimato kontrolė veikia, ekonominis, automatinis režimas.
visus mygtukus būtina išspaudinėti. Trečias punktas – techninės dalies apžiūra. Tai aš daug nesuprantu, todėl ir vežiau į auto servisą, bet labai svarbu pasižiūrėti, ar necipė dirželį, ar nėra pašalinio barškėjimo garso, kuris gali pranešti apie tai, kad yra išsidėvėję grandinės įtempėjai arba gali vibruoti smagratis. Taip pat reikėtų pasižiūrėti visus techninius skysčius, ar yra aušinimo skysčio, ar yra tepalo, ar tepalo nėra per daug. Ir pagal esančius lipdukus dar galima pasižiūrėti, kada buvo atlikti tepalų keitimai, kada kitas tepalų keitimas, kada keisti filtrus ir visus kitus dalykus. Taip pat šitam darbui reikės dviejų žmonių paprašyti draugo ar kažko, kad pastovėtų ir pasižiūrėtų, kokios spalvos dūmas išeina iš išmetimo vamzdžio gerai paspaudus gazą. Tiesa, kviečiu atkreipti dėmesį vieną labai svarbų dalyką, kai pildote pirkimo pardavimo sutartį. Būtina, kad pardavėjas įrašytų pilną automobilio kainą, kai kurie pardavėjai, bandydami sutaupyti GPM mokestį, ją nurodo šiek tiek mažesnę ir taip išvengia susimokėti mokesčius nuo pelno. Bet kas atsitinka tokiu atveju pirkėjui, kad jeigu automobilis turėjo paslėptų defektų ir jūs kreipiatės į institucijas, kad pardavėjas jums kompensuotų automobilio kainą, tai jisai turės kompensuoti tik tiek, kiek buvo nurodyta sutartyje. Kitas dalykas, jeigu pabandysite automobilį parduoti greičiau nei per 3 metus, tuomet nuo tos sumos, nuo kurios atsiras pelno skirtumas, turėsite susimokėti papildomai 15% gyventojų pajamų mokestį. Todėl dar kartą pasikartosiu, kad būtina, kad pardavėjas įrašytų pilną automobilio kainą tokią, kokia jinai yra. Sekiau AutoPliuso patarimais ir padariau viską, kad būčiau geras automobilio pirkėjas. Tai žodžiu, susirinkau visą informaciją apie automobilį, išbandžiau, buvo kas patiko, buvo kas nepatiko, bet dėl to, kas nepatiko, pardavėjas sutiko šiek tiek nuleisti kainą ir va, sutartėlė jau pasirašyta ir dabar vairuoju savo Passatą. Važiuoju namo, šeimininkas sakė, pasistengs per šiandien išregistruoti automobilį ir aš jį galėsiu užsiregistruoti internetu. Labai įdomu, kad pinigus pervedžiau banku, taip pat automobilį užsiregistruosiu internetu, sužinosiu, kiek yra jo taršos arba registracijos mokestis, ten taip pat sumokėsiu ir regitra man viską atsiųs į paštomatą, naujus numerius, naujus dokumentus. Ir visas procesas buvo labai paprastas. Ačiū, kad buvot su manim šitoj kelionėj. Tikrai stengiausi parodyti ir kas ne taip smagu perkant automobilį, ir kas smagu, kas yra svarbu. Jeigu manot, kad kažką praleidau, tai būtinai komentaruose parašykite, ką dar reikėtų atkreipti dėmesį perkant naują automobilį. Na, o aš linkiu jums rinktis su AutoPliusu, pirkti su AutoPliusu ir džiaugtis su AutoPliusu taip, kaip darau aš. Iki!